Labas rytas. Labas rytas. Šiandien su Karliu judom į geležinius žmonės. Tai pakočiosim, tik dar nenusprendėm kokią programą. Nenusprendėm. Karlis sako visą viršų, pečius nugarą, rankas krūtinė. Aš biškai bijau visą viršų daryti. Man šiandien užtektų pečių ir rankų. Bet nu, kažką sugalvosim. Aš atsimu, kai su Lauriu mes Palangoj kočiojom. Kai aš grįžau iš Afrikos, blevo gerai buvo, bum, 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 vienas kitą palaikom, žinai. Nes aš dabar šiuo metu salį nelabai turiu partnerių. Tengiasi bus smagiau. Ką? Jo. Su partneriu iškart visai kitaip. Biškai motivacijos. Motivacijos da daužo labiau, papumpuoja raumenį labiau ir pasaugo. Čia Karlis veda per kažkokius kiemus gamyklas. Dar net nežinau, kur aš vedu. Nu, gal ne į kačelkę. Nužudyt. Žiūrėti teritoriją. Reikia didinės kojos, tai čia pas mane. Pagal mano sudėjimą jų užtenka. Nu, taip. Gerai. Nepersisitinę kojos. Nu kaip, svoris? Sunkokai. Kaip jauties? Gerai, šilta. Nugarą paplėšim. Kiek darai? Šiaip. Su 10. Jo, bet šiandien galėsim iškai padidinti. Davai, padidinsim. Nu, susikau paskutinis. 10 plytelių. Let's go. Pala, pasikelk šitą. Didysis žmogus. Rai, davai. Lightweight? Lightweight, baby. Sekantis krūtakas. Kaip jauties? Kažkas pavargęs atrodai. Nedavalgiai. Tai tu čia dar 8 kelkis. Davai. Pamiegam dar valandą. Nu davai. 10? 6? Aš asmeniškai krūtinės dar nedaug darau po kelionės. Stumimų, daugiau darau plėšimų, kad atstatys krūtinės lastą ir dar kuo mažiau jungti priekinę deltą. Na, bet Karolis čia mane užvaikė su priekinę deltą nuo pačio pat pirmo pratimo. A ne? Sakau, tu mane užvaikė iškart su pirmu pratimu priekinę deltą. Nu, aš jo beveik nedarau dar. Nes, nu, pas mane jinai biškį užspazmuota nuo kelionės. Laikymo? Jo, nuo laikymo. Tai aš stengiuosi galinę deltą. Kačialinti daugiau. Atsigausi, tik reik laiko.
Sekantis pratimas. Nugarytė. Nugarytė. Staklėse. Parkluosim atgal. Taisyklingai, taisyklingai laikyk. Gerai. Kiek užmetėjai? 7 plytelės? Mažokai? Sekantis pratimas. Antelius spaudimas kampu. Karolis pasiėmė 19-uką. Turbūt man užteks jo irgi. Nu, kaip svaris? Gerai, ne? Koks to rekordas, Karoli, štangą spaust? Darbinis ar tiesiog? Tiesiog rekordas. 130 kartus. 130. Tavo? 100 kiam. Čia kada? Vieną kartą. Davai. Rimtai? Bet čia buvo prieš... Savai. Pusantrų metų. Prieš metus. Prieš metus. O ko jūs spaudimus? Platforma? Ja. Platformos rekordas 360. Ai, kaip. O pritipimai? Ir tai ne rekordas čia, 10 pakartojimų. Aik tu? Jo, aš nieko nedariau. O tupimas rekordas, anugaros, toks pilnas 108. Vieną kartą, ne? Jo, pilnas. O toks pusiau pilnas 200. O frontų 140 rekordas. Tai nebuvo gai, vadai? O tavo? Mano tai gal nešti pažinėjai, nelabai dirbdavau tai. Aš jau nebai mėdėjau, kad dabar dirbus su 130. Darbinis, o ne? 130. Platforma 200 spam. Jau. Bet pabiškis tai atskamu. Lemba, aš platformą spausdavau 200 spam, kai man buvo maždaug pirmi metai sporto salėje. Tai čia 2015-2016. Nieko. Datsokas? Jau. Datsokas, okei. Mano hailė, ne? Ant 4 draugų rankšluostuko. Kiek metų tam ramšiu? Kiek mums žino. Matos. Dabar tokių rinkoje negausi ramšiu. Čia vintažinis. Jo. Gal reik padaryti konkursą. Kaip, žinai, tu pridaryt printų. Nelengvas bus. 10 bus pats tas. Sunku? Pats tas. Gerai. Nu kaip, jau pilnas kraujo. Jo, turbūt. Sa. Man tai irgi prisivarė kraujo. Ne, žinok, tas pirmas būna toks sunkesnis, o po to jau, kai darai antrą, trečią, su supersetais matai, bent būna jau geriau. 10 pakartojimų. Kvepuok. Vai. Nu. Gali biškį užsimesti. Nekalk pačių, lėčius.
Nuleis. Nu, Karli, koks paskutinis pratimas? Tricepsas. Troso tricepsas. Tricepsas, ok. Dabar 9 plytelės. Vienas mano mėgstamiausių ir tas pratimas, kurio galiu padaryti, tikrai su nemažu svoriu. Aš namie darau taip. Kažkaip neryški ranką. Nu. Tu pakūdės, ne, Urmai? Ką? Pavedžiau skaičių. Dai, dai. Viskas užbaigta. Nu kaip, gyvas? Gyvas. Turi, Karoli, patarimų norintiems pradėti sportuoti? Svarbiausia noro, ne? Nu jo, nes daugelis kaip ir sako nori, bet iš tikrųjų ne taip ir nori. Jo, momentinis, ne? Jo, momentinis noras. Tai svarbiausia tikrai norėti. Pargai? Nu, man neįprasta vien dėl to, kas mes darėm daug grupių raumenų per vieną treniruotę. Aš dažniausiai skaidau mažesniem grupėm. Bet ne pargai? Ne, pats tas taip. Papumpavom. Tai dabar Karolis skuba į fotosesiją ir pradės vaikus mokyti piešti. Sakėm, rytoj su Karoliu padarysim... Marinuosim vištieną. Marinuosim vištieną ir darysim patiekalą, kurį... Kokį darysim? Nežinau, tą, ką valgai po sporto. Standartiškai, ne? Standartiškai kažkokį. Standartinį Karolio patiekalą. Neypatingas, bet efektingas. Jo, nes jūs dažnai manęs klausite, kokią mano sporto programą. Kokią mano mytybos programą. Šiaip aš nelabai mėgstu dalintis vien dėl to, kad na, aš skaitau, kad sporto ir mytybos programos turi būti individualios ir tai, ką aš naudoju, principe, nelabai tiktų kitiems žmonėm. Ir ypač su sporto programą. Pavyzdžiui, aš visiškai nedarau kojų. Nu, tai tokie niuansai, kur kitam žmogui visiškai netiktų. Bet va... Reiktų jų asmeniškai. Jo, reikia asmeniškai kreiptis. Bet va... Karo brolis Laurinas tuoj grįš iš Amerikos ir galės jums padaryti asmeninių programų. Duosim kontaktus. Jo, tai... O šitą šūdą tai susitokiai? Ok, šitą iškirpim. Apie šitą šneki? Tai gero jums vakaro, o mes skirtamės ir susimatysime rytoj. Čau!